Rokiškių kaimo apylinkės užklupusi žvarbi pūga. Sinoptikai praneša, kad gali tęstis visą savaitę. Visi keliai uždaryti, iš jo nėra gyventojai ir kasmetinės kaimo šventės visai miestelėnai priversti slėptis baitiškų kluonas. Nerimas auga, ar žmonės nesušals. Kaimo seniūnija prašo visus išklausytojus ir kviečia paragauti uošvienės plačių. Jums informacija. Sveiki, o Lietuva, kokia darganėlė tas arelis, labą dieną, baikiškis seniūnas, o lašinukų, ne, po to, gerai, nu ką tai, apšilsim, oi, apšilsim, muzikėlę, visko bus, pašvesim, taip sakant.